Jėzaus palyginime visų pirma pasakojama apie žmogų, kuris radęs lobį taip įvertino jo vertę, kad pardavė viską, ką turėjo ir nusipirko pilningą žemės sklypą. Nepasakoma, apie kokį konkrečiai lobį kalbama, tačiau tai yra kažkas itin brangaus. Jėzus akcentuoja nepaprastą radėjo džiaugsmą ir tai pastumėjo jį eiti vabank. Vyras teisingai įvertino savo rasto lobio vertę ir jis suprato, kad pasiekė savo gyvenimo tikslą. Jis daro prielaidą, kad laimės laukas gali slėpti didesnius šio lobio klodus, todėl neapsiribuoja tik to, ką rado, bet įsigyja visą lauką. Antrajame palyginime pavaizduotas perlų pirklys. Jėzus atkreipė dėmesį, kad jis ieško gražių perlų. Prekiaudamas brangenybėmis, pirklys savo gyvenime tikrai matė daug brangakmenių, daug brangių perlų, kurie ypač domino. Jis pirko, pardavinėjo, keitė, nes tokia buvo jo profesija. Kai vieną dieną jis susidūrė su šiuo perlu, kokio dar niekada gyvenime nebuvo matęs, kurio grožis privertė jį įsimylėti, susižavėti, jis nenorėjo nieko kito, kaip tik įsigyti šį nuostabų egzempliorių. Koks nepaprastai gražus turėjo būti šis perlas, jei pirklys jo vertę įvertino aukščiau už viską, ką turėjo. Juk suprantama, kad kaip juvelyrinių dirbinių pirklys, jis tikrai nebuvo vargšas ir žinojo, ką daro. Tai stulbinantis palyginimai, kurių žinia mums visiems yra gerai žinoma. Dangaus karalystė savo vertę pranoksta visas kitas žmogaus gyvenimo gėrybės ir turtus. Tai didelis lobis, dėl kurio verta paaukoti viską gyvenime, kad jį įsigytum. Todėl galima pastebėti taip pat, kad dangaus karalystės suradimas tampa nepaprastų ir drąsių sprendimų varikliu – parduoti viską, kad ją gaučiau. Natūralu, kad mes, šiuolaikiniai žmonės, krikščionys, išmokome, kad negalime gyventi be tam tikrų dalykų. Mums reikia pinigų, saugumo, jausmo, kad esame mylimi ir laukiami, kad viskas, absoliučiai viskas, galbūt priklauso nuo mūsų ir aplinkybių. Galiausiai reikia sveikatos, autoriteto, privilegijų ir gyvenimo tikslo bei prasmės. Bet šiandien visi kartu pamastykime, ką mes sugebėtume dėl dangaus karalystės, dėl Kristaus. Dėl to, kas mums savotiškai yra, arba turėtų būti neįkainojamų lobių arba perlų. Galbūt parduoti, atiduoti, atsisakyti visko, prie ko esu prisirišęs, kur esu tam tikra prasme vergas. Palikti saugų, egoistinį kampą, atverti visas tiesos ir melo kortas. Galbūt pakreipti kitą linkmę savo mąstymą ir požiūrį į tikėjimą, bažnyčią, pasaulį. Tai radikalus žingsnis, į kurį kviečia mus šiandien Kristus. Žingsnis, kuriam žengti mums dažnai prireikia viso gyvenimo. Tai žingsnis reikalaujantis visiško ir nuolatinio atsivertimo, senojo nuodėmingojo savojo aš nusimetimo. Natūralu, kad mes, šiuolaikiniai žmonės, krikščionys, išmokome, kad negalime gyventi be tam tikrų dalykų. Mums reikia pinigų, saugumo, jausmo, kad esame mylimi ir laukiami, kad viskas, absoliučiai viskas, galbūt priklauso nuo mūsų ir aplinkybių. Galiausiai reikia sveikatos, autoriteto, privilegijų, gyvenimo tikslo ir prasmės. Bet šiandien dar kartą visi kartu pamastykime, ką mes sugebėtumėme dėl dangaus karalystės, dėl Kristaus, dėl to, kas mums savotiškai yra arba turėtų būti neįkainomų lobių ir perlų. Galbūt parduoti, atiduoti, atsisakyti visko, prie ko esu prisirišęs, kur esu tam tikra prasme vergas. Palikti saugų, egoistinį kampą, atverti visas tiesos ir melo kortas. Galbūt pakreipti į kitą linkmę savo mąstymą ir požiūrį į tikėjimą, bažnyčią, pasaulį. Tai radikalus žingsnis, į kurį mus šiandien kviečia Kristus. Žingsnis, kuriam žengti mums dažnai prireikia viso gyvenimo. Tai žingsnis reikalaujantis visiško ir nuolatinio atsivertimo, senojo nuodėmingojo savojo aš nusimetimo, ir apsivilkti dangaus karalystės piliečio drabužius. Tai ilgalaikis procesas, kuriame įgaunama nauja Kristaus karalystės piliečio tapatybė jau čia žemėje. Savo knygoje Tiesiog krikščionybė Luisas rašė, kad krikščionis, kurie daugiausiai nuveikė dabartiniam pasauliui, buvo tartų, kurie daugiausiai galvojo apie būsimąjį pasaulį. Jie visi paliko tam tikrą pėdsaką žemėje, būtent todėl, kad galvojo apie dangų. Tik tada, kai krikščionis nustojo galvoti apie būsimąjį pasaulį, galima sakyti apie dangaus karalystę,
jie tapo neveiksmingi ir neefektyvūs dabartinėme pasaulyje. Taigi, broliai ir seserys, siekime dangaus karalystės ir užkariausime žemę. Arba siekime žemės ir neužkariausime nei žemės, nei dangaus.